Sveiki visi, šiandien jums parodys, kaip galima susitvarkyti egzamų užrakinimą. Tai jeigu jūs turite tokią problemą, taigi pirmas dalykas, ką jūs turite padaryti, šitą problemą susitvarkęs, sėdus į mašiną, raktelį kišus, sukate jį 8 kartus, neužkurdami mašinos. Tai tarkim, girdisi vieną kartą suspragsėjo gabaritinės lemputės ir ta problema turėtų savaime susitvarkyti. Tai šiam video tiek, jeigu turite klausimų, rašykite komentarų sekcijoje.